Sveiki, mano vardas Egidijus ir šiandien mes apžiūrėsime puikų objektą. Tai yra superinė vila, kuri yra 170 kvadratinių metrų, kuri randasi Aguevos Nuevos rajone Torivjehoje. Einam, pažiūrėsime ją. Tai mes patenkame į mūsų vilos teritoriją. Kaip matote, čia yra nuosavas privatus baseinas. Stovi šone tokie gražūs staliukai. Ir einam, aš jums parodysiu, kas pas mus yra, kokia griliaus zona. Mes patenkame į tokią, sakyčiau, griliaus zoną, kur yra pietų stalas. Stovi taip pat sofa. Čia galėsite praleisti puikius vakarus. Taip pat dieną galėsite pagulėti prie nuosavo baseino. Mūsų vila yra 170 kvadratinių metrų ir jinai yra pastatyta ant 250 kvadratinių metrų ploto. Aplink vilą yra taip pat teritorija, kuri yra užtverta ir yra daug vietos. Einam ją ir pažiūrėsime. Tai mes patenkame į mūsų nuostabią vilą. Jie, ši čia pas mus yra tualetas kartu su vone. Po kairę ranką pas mus yra mėgamasis kambarys, kuris turi didelę dvigulę lovą ir išėjimą puikų į terasą. Taip pat kambaryje yra didelė įmontuota spinta. Mes patenkame į mūsų svetainę, kuriai randasi pirmam aukšte. Jinai turi visus reikiamus baldus, televizorius, spintelės, sofą. Taip pat yra išėjimas į mūsų terasą, kur yra baseinas. Po kairę ranką mes turime virtuvę, kuri sujungta su mūsų svetainė. Tai mes patenkam į mūsų virtuvę, kuri turi valgomąjį stalą. Taip pat visa mūsų virtuvė yra pilnai sukomplektuota. Jinai turi pilnai visą buitinę techniką. Po apačią irgi po laiptais yra daug vietos, kur galėsite sandėliuoti kažkokius tai savo reikmenis. Einam, pažiūrėsime mūsų antrą aukštą. Tai mes patenkame į kambarį, kuris yra vaikų kambarys. Pirmas mūsų kambarys, kuris randasi antrame aukšte, kuris turi lovą, staliuką ir įmontuotą spintą. Taip pat šitas kambarys turi tualetą kartu su dušo kabina. Einam, pažiūrėsime. Tai mes patenkame į mūsų vonę, kuri turi dušo kabiną, tualetą, kriauklę, veidrodį. Taip pat mūsų vonioje yra langas, kur pastoviai yra šviesų, šviečia saulė. Taip pat priminsiu, kad visos grindys dviejuose tualetuose yra šildomos ir galima jas reguliuoti. Ir praeikime į mūsų miegamąjį. Mes patenkame į mūsų miegamąjį. Čia yra pas mus didelė dvigulė lova, įmontuota spinta, spintelės šone. Ir taip pat visas, priminsiu, kad visa mūsų vila turi centrinę kondicionieriaus sistemą, kur kiekvienam kambarį atskirai galite reguliuoti temperatūrą. Ir pas mus yra išėjimas į balkoną. Išeinant iš mūsų miegamojo, mes patenkame į mūsų terasą, kuri yra tikrai labai erdvi. Čia galėsite pasistatyti irgi kažkokį tai staliuką ir papusryčiauti ar išgerti kavos. Kaip matote, matosi visos vilos, kurios randasi mūsų komplekse. Einam, apžiūrėsime toliau. Einam, pažiūrėsime, kokią puikią terasą mes turime ant stogo. Na ir mes patenkame į mūsų vilos soliariumą, terasą, kuri yra labai erdvi. Čia galėsite pasidaryti ar kokią griliaus zoną, ar paprastai pasistatyti gultus ir mėgautis Ispanijos saulę. Taip pat mes turime viršuje sandėliuką, kur stovi skalbimo mašina ir boileris. Na, o dabar apie šios vilos kainą. Tai šiandien mes apžiūrėjome vilą, kurios plotas yra 170 kvadratinių metrų, kuri turi 3 mėgamosius kambarius, baseiną, 2 vonios kambariai, kurios kaina yra 355 tūkstančiai eurų.
Jinai randasi Agujevos Nuevos rajone, turi Viejos mieste. Visos parduotuvės Mercadona randasi vos 5 minučių bėgėje nuo mūsų lokacijos. Jeigu jums patiko šitas objektas, ar jūs domi kažkokie tai kiti objektai, mano kontaktai yra apačioje šio video. Sekite mūsų kanalą, statykite mums laikus. Su jumis buvau aš, Egidijus, ir kanalas Alegrija. Alegrijo, statome jūsų svajonę. Iki.